Vilniaus valdžia gyrėsi, kad panaikino eilės į vaikų darželius, tačiau aiškėja, kad iš tiesų šimtai vaikų priimti į darželius, kurie neegzistuoja. Pavasarį pristatyti planai Vilniuje įrengti 6 greitai pastatomus modulinius darželius, kuriuose tilptų per 600 vaikų. Tėvai gavo kvietimus lankyti šiuos darželius, todėl eilių ir nebeliko. Tačiau aiškėja, kad iki rudens likus 2 savaitėms ne vienas modulinis darželis nepradėtas statyti. Vietas gavusiems tėvams pasiūlyta susirasti privatų darželį ir gauti 100 eurų kompensaciją. Anot savivaldybės statybos užtruko dėl įvairių procedūrų. Raminama, kad moduliniai darželiai atsiras artimiausių metų. Visas tas projektas, jo gyvendinimas pastatytas ant blogių bėgių ir nebuvo apgalvota. Nebuvo apgalvoti terminai, nebuvo apgalvoti pajėgumai. Statomi priestatai prie nenaujai pastatytų darželių ar netose vietose. Dėl ko ir mes atsisakėme 6 darželių, nes buvo priestatas statomas, pavyzdžiui, pasakos darželėje Žirmūnuose ant vaikų futbolo aikštelės. Vaikų futbolo aikštelė buvo įrengta tėvų lėšomis ir kad tie sprendimai buvo neapgalvoti. Ir mes, kuomet ir aš tapau vicemere ir kuruojant į švietimą, tam skiriu tikrai daug dėmesio ir turėjom iš naujo grįžti prie projekto.